Sveiki, mėlyjeji. Alytaus regioninės televizijos laida Čia Dzūkijos kraštas šiandien kviečia užsukti į Raižius ir iš arčiau susipažinti su Lietuvos totoriais, čia gyvenančiais nuo pačių seniausių laikų. Savitas totorių gyvenimo būdas, religinės šventės, kulinarinis paveldas neatsiejama Lietuvos istorijos bendros kultūros dalis. Raižiai kaimas netoli Alytaus miesto. Visais laikais ši vietovė buvo Lietuvoje gyvenančių totorių musulmonų dvasinis centras. Tai viena iš 15 amžiaus senųjų gyvenviečių. Apie Raižius buvo daug kaimų, kuriuose anksčiau gyveno vien totoriai. Manoma, kad mečetė kaime buvo jau 16 amžiaus pradžioje, o gal net ir anksčiau. Ir per šimtmečius nuolat veikė iki mūsų dienų. 1795 metais Raižių bajorkaimėje gyveno 156 totoriai. Kartu su aplinkiniais kaimais arti 300. Jeigu pradėjus istoriškai, tai čia tarp Alytaus, Punios, Stakliškio, Jiezno, tai čia visos buvo totorių gyvenamos vietos. Toje teritorijoje yra apie 25 kaimai ir buvo apie 10 dvarų. Vis totorių buvo tie dvarai. Ir kada reiškia čia totorių atsikėlė iš visų, ir iš Novolgos, ir iš Krymo, tai čia Lietuvos valdovai apdalino dvarais, nes daugiausia buvo kariškiai, buvo totoriai. Va. O paskui jau ir čia ir paštuose tarnaudo, ir karo teisėjai totoriai buvo, vežėjai buvo. Daržininkai čia visokų buvo specialybių. Va. Dabar aš norėčiau iškai parodyti prieš karą, kiek čia buvo Raižiuose vaikų mažų. Va, pavyzdžiui, reiškia, va, yra nuotraukos, yra va, net ir Šeina Katarinka, dabar jau istorinė yra. Va. Tai čia Raižiuose buvo apie 90 vaikų. Mokykloje. Ir net netilpo vienoje mokykloje, tai net ir kitam kaime buvo dar viena mokykla. Čia viena mokykla buvo pas Antraus, kita mokykla buvo pas Chaliacką. Ir čia Raižiuose tarpukarį buvo pieninė, buvo parduotuvė, buvo paštas, buvo mokykla. Raižių mečetė veikianti iki šių dienų pritraukė ne tik vietinius, bet ir gretimų apylinkių musulmonus. Šita mečetė yra statyta 1889 metais. Kur ankstesnės mečetės Raižių kaime buvusios, nėra išlikusių duomenų ir nėra išlikusių pamatų net. Ir kažkaip tai, kažkodėl tai senoliai to neprisimena. Yra versija tokia, kad mečetės matomai buvo dideliuose namuose, dvaruose, atskiros maldos salės ir jos buvo vadinamos mečetės. Pirma tokia mūsų krašte mečetė buvo, jeigu jau taip išlikę, kur pamatai, tai yra Bazorų kaime. Bazorų kaimas yra nuo šitos, jeigu tiesiogiai, kažkur tai apie 5 km tiesiąją. Ir ten iš tos mečetės yra išlikęs minbaras. Jis yra 1684 metų. Bazorų mečetė. Jinai nuo žaibo iškrovos sudegė. Ir vienas seniausių totoriškų islamo išpažinėjų reliktas tai yra minbaras. Raižių mečetė veikė net ir sovietmečių. Šis musulmonų dvasinis centras tuomet visoje Lietuvoje buvo vienintelis. Raižių mečetė nebuvo uždaryta todėl, kad jos apylinkėse gyvenantys žmonės esą buvę labai stiprios dvasios. Jie sugebėjo net priešėtis tam sovietiniui režimui, nepabūgė registruotis religinės bendruomenės, kuri oficialiai yra registruota 1951 metais, spalio 2 dieną, archyviniuose dokumentuose yra pažyma, kad ji registruota. To, ko nėra, sakysim, kalbėti apie tą pačią Kauno
religinė ten bendruomenė, apie Nemėžio, keturiasdešimt totorių, to pačio Vilniaus. Jos paskui ten buvo tos mečetės uždarytos, kai sako muniokuojama. Pasak Kauno musulmonų religinės bendruomenės pirmininko Romo Jakubausko, Raižiai iki šiol užima itin svarbią vietą Lietuvos totorių kultūros bendruomenėje. Praktiškai vienas tokių pagrindinių arba pagrindinių tokių centrų, kuris netgi tarybiniais laikais buvo žinomas kaip toks vienintelis likęs turbūt musulmonų totorių centras Lietuvoje. Taip kad didelę reikšmę turi reiškia Raižiai ir ne tik šitame regione, bet ir visoje Lietuvoje. Į Raižių mečetę susirenka daug žmonių, ne tik vietinių, bet ir iš gretimų apylinkių, o neretai ir iš tolimesnių miestų. Ta kelias už mečetės vartus kyla į dvi atšakas. Kairiaja pasuka moteris, dešiniaja vyrai. Eiti į mečetę apsiavusiam nevalia, iš pagarbos Alachui. Mažesnioji vidaus dalis atskirta moterims medinė siena, kurioje padaryta eilė spragų užtiestų žalia gelumbė, kad moteris galėtų sekti maldą sklindančią iš vyrų pusės. Vyrų pusėje imamas garsiai meldžiasi skaito Koraną. Allah, Un fitrese de ca un capul de gâșul. Uș bu muminia muminiati, muslimini muslimati, un kurgan. O štai kaip atrodo senieji ranka rašyti šventieji Koranai. Kaip pasakoja patys totoriai, Koranai itin saugomi ir kaip didžiausias reliktas perduodami iš kartos į kartą. Tefsyras tai yra Korano vertimas. Čia juodu šriftu tai yra Koranas parašytas arabų kalba, o raudonai tai yra senaja tiurkų kalba. Senaja tiurkų kalba kalbėjo matomai protėviai, bet kadangi jie, būdami į Lietuvą atsikėlę iš skirtingų vietovių, su skirtingų dialektų jį vėliau išnyko matomai. Tam tefsyrui, tai yra apie 300 metų. Va. Pavartykime dar vieną. Net 1841 metais nežinom autoriaus parašyta ir iki šių dienų išlikusi šventąjį Koraną. Jis yra rašytas irgi perrašytas ranka, labai gražus raštas. Va. Nebuvo to laikų tų spaustųjų, nei nieko. Galiu pasakyti, kad Raižių imamas Dovydas Lebedis per savo gyvenimą yra perrašęs 40 tokių švento rašto knygų. Tai yra labai didelis jo atliktas darbas, yra išlikęs ir dabar jo rašyti. Šito Korano autorius yra nežinomas, kas perrašė. Dabartinis Koranas išties skiriasi nuo senojo. Spausdintas technikos pagalba, jame gausų spalvotų iliustracijų. Jo pradžia. Pirmos suros, va. Ir jau jis yra spausdintas, jau čia visai kitaip jau. Jau daugumoj skaito dabar spausdintą tą raštą. Atėjęs. Kai sakoma į maldos namus, žmogus įsueiti su Dievu, tai kad neatkreipti dėmesio ten, nesiblaškytų jis. Tai galbūt dėl to moteris ir daugiau jos turi savo pusę. Bet to, kai matoma ir mečetė nėra išpuošta. Čia yra ir yra tas, kad atėjo žmogus, jis turi susikaupti, niekas jau neblaškyti ir jis, kai sakoma, maldą turi atlikti. Rimti. Kai matot, nėra nieko, jokių klauptukų, jokių solų, jokių nieko. Islame yra taip, kiekvienas atėjęs į mečetę, jau jis yra lygus maldoj. Ir jis stodamas
bendrai maldai į eilės, jis turi jausti vienas kito petį, kai sakoma, neįsiskirti nieko. Ir jis lygiai, kai sakoma, lenkiasi ant kilimėlio to viską ir nu, maldoje yra visi lygus. Atlikus ten bendrą maldą, imamas eina, atlikinėja maldas tam tikras ant laiptelių ir sakomas panašiai kaip pamokslas, pamokymai. Arba skaitimai iš Švento Korano, tai jo yra tokia paskirtis. Dabar, jeigu atsisukam, vėl matot tokią lyg nišą. Tai yra mihrabas. Mihrabas, kiekviena mečetė turi savo tokią nišą. Tos nišos, mihrabas parodo kryptį į kabą. Kai žinoma, viso islamo pasiekėjai atsisukę meldžiasi į kabą. Lietuvos totoriai išsaugojo senasias tradicinės šventes. Tą dien, kai lankėmės Raižiuose, musulmonai pažymėjo ypatingą pasninko nutraukimo šventę Ramazan Bairamą. Tiesą sakant, jinai turi įvairius pavadinimus, bet pagrindinis pavadinimas tai yra Ramazan Bairam, reiškia tai kaip tai vadina turkų tautos, ir Eid al-Fitr. Tai reiškia, išvertus ir turkiškai, ir arabiškai, reiškia pasninkų nutraukimo šventė. Reiškia, nes musulmonai visą Ramadano mėnesį, tai yra pagal mėnulio kalendorių 9 mėnuo, visą šį mėnesį pasninkauja. Tai, aišku, priklauso nuo mėnulio, gali būti 29 arba 30 dienų. Na ir kai baigiasi pasninkas, reiškia pasninkų nutraukimo šventė. Tai va, tai mes švenčiame tas pergalę prieš savo tos tokius truškimus, prieš alkį, nuovargį ir taip toliau. Šita šventė kaip tik skaitosi mažoji šventė, na, o sekanti, kuri bus maždaug už 70 dienų, vadinsis didžioji šventė arba aukojimo šventė, kada musulmonai aukoja gyvulius ir dalinasi, reiškia, mėsą su vargšais. Pasidalinti šventės džiaugsmu su vietos bendruomenė tą kartą atvyko ypatingas svečias – Turkijos Respublikos ambasadorė Lietuvoje Šanivar Kizildeli. I think this is the one of the most well organized Tartar communities in Tai yra viena iš geriausiai organizuotų totorių bendruomenių Lietuvoje ir man visuomet smagu čia apsilankyti. So I like coming here. Raižių totorių bendruomenės žmonės šiltai sutinka kiekvieną svečią bei pavaišina savo tradiciniais patiekalais, būdingais tik šios tautybės žmonėms. Kad šventės tęstusi šio stalo. Raižių totorių bendruomenės namai esą tapę tradicinė susibūrimo vieta. Čia švenčiamos ne tik religinės šventės, bet rengiami įvairūs vakarai jaunimui ir pagyvenusiems žmonėms. Įvairių švenčių metu moteris ruošia tradicinį patiekalą koldūnus. Šiaip jau kasdienai, aišku, mes tų patiekalų taip ir nedarom. Kasdienai, aišku, mes valgom paprastus tas valgius, kaip ir visi mes, Lietuvoje tėvynėje visi gyvenantis. Tačiau, kada šventadieniais arba svečiui atėjus, žinoma, jau mes tuoj pat turim faršo namuose ir darom koldūnus. Koldūniukai, tai mūsų čia jau toks, nu gal, žinot, pasakyčiau, kad koldūnas yra greitas, greitai gaminamas maistas, gerai labai tinkantis į stalą, labai mėgstamas visų svečių ir šeimininkės įprastas toks šventinis vaišinimas. Mėgstamas dėl ko, kad čia ir mėsa, ir nereikia duonos, prieskoniai specifiniai krienas, aišku, krienų padažas, prieskoniai mėsos, vėlgi pipiras, mairūnas būtinai. Kam teko ragauti totorių šeimininkių pagamintų koldūnų ir nebūdami gurmanais galėjo įsitikinti, jog jų skonis išties išskirtinis. Įdomu, kur slypi jų gardumo paslaptis. Faršas niekada mes nedarom iš kiaulienos. Naudojam faršą tik iš avienos
nesant avienos jautena. Tai visa paslaptis. Moteris patikino, kad patiekalų skonis priklauso ne tik nuo šeimininkės, bet ir nuo šeimininko. Jeigu tą dieną šeimininkas toks suizės nemalonus, tai jau šeimininkai tikrai pavyks tie koldūnai, kadangi jis tamsis jam nuotaiką praskaidinti. Na, jau šeimininkė tai jau turi tikrai būti su gera nuotaika, nusiteikusi tam patiekalų gaminti, nes jeigu jis bus pavargusi, suirzusi, jau užmirš druskos, arba užmirš du kartus pasūdės, arba prieskonis užmirš, ir žinoma, užmirš kiaušinį ten ar ką nors. Ne, čia faktiškai reikia viską daryti su gera nuotaika, įdėti visus prieskonius, visus produktus teisingai, tada truputėlį širdies. Totorių šeimininkės išskirtinius patiekalus gamina ir gedulingiems pietums. Tai štukamės troškinys su jautinos mėsa ir su pupelėm. Padažas, nu, ryžių košė. Nuo senų senovičiai, nuo prosenelių, kaip gamino ir būtent šitą visose laidotuvėse. Ir kiekvienas senas žmogus nori, kad būtų šitie patiekalai. Raižių kaimas, esantis tarp Alytaus ir Butrimonių, vadinamas Lietuvos totorių sostinė. Gedimino laikais aukso ordos totoriai puolė Lietuvą ir dalis jų liko belaisviais. Gediminas padarė jos sąjungininkais ir dalis jų liko gyventi Lietuvoje. Daugiausia totorių Lietuvą atvyko valdant Vytautui, kuris belaisviais atgabeno ištisas šeimas. Iš senovinių šaknų, kiek aš žinau, mes esam tos palikonys tų šaknų, ar kaip čia jums pasakyti, tiurkiškų, tų užėjusių Tamerlano dar laikų, labai labai senųjų amžių, kada į Lietuvą čia užkariauti vakarų pasaulio ėjo totoriai, orda. Ėjo neiliniai, liko kariškiai, reikia šitą atsiminti. Tai buvo žiedas, tai buvo tie likučiai pačių kultūringiausių, pačių labiausiai išsilavinusių. Galbūt iš jūsų, reiškia, nu kaip, katalikiškojo pasaulio yra išlikus tokia kažkokia tai lyg ir samprata, kad atjojo raitas kreivakojis mongolas, atsisėdo Lietuvoj ir sėdė įsikėtęs. Ne veltui didysis Vytautas didysis dovanojo žemes, dovanojo dvarus, tokie su kilmingom, su radvilaitėm, su sapiegaitėm, davė jų pavardės. Mes po šiai dienai nešiojam tų senovinių šaknų, Talat Kelpša, totorių šaknis, Valiukevičiūtė, šitie, vat ir Raižiai, pats kaimas, Raižauskai, grafai, čia Raižiava kaimas buvo. Tai buvo tie, kas sugebėjo išnešt ne tik kardą, ne tik kraują ir nešė savo kultūrą, nešė šilkus suvinėtą vėliavą. Tai buvo tauta, kuri jau tais laikais, kada dar, tarkim, Europa iš tikrųjų rengėsi viduramžiais, degino mokslo knygą laužė ir kaltino moterį kažkuo apsišvietusią įsilavinusią raganavimu. Mūsų rytų kultūra buvo tikrai, kiek mes žinom, pažengusi priekį. Šiandien Lietuvoje gyvena virš 3000 totorių, Alytaus apskrityje beveik 500. Ponia Irena gyvenanti Raižiuose pasakojo, kad savo tautos kultūrinį palikimą stengiasi išsaugoti savo šeimoje ir perduoti ateinančiai kartai. Visa mūsų šeima, nu kiek prisimenam, kiek galim, stengiamės išlaikyti, ką žinom, ką
Šiaip mes esam, kaip ir visi Raižiuose, kaip ir visi totoriai Lietuvoje, esam ant tiek asimiliavę, kad mes iš kalbos vidurinioji karta mūsų nežino visiškai. Tėtis ten su mama kiek iš Korano. O, pavyzdžiui, sūnai mokėsi ir čia juos mokė turkai, tai jie iš to dabartinio, o iš to senojo paveldo tikrai likė labai nedaug. Tai likė kažkokie ten vedybų, kažkokie laidotuvių papročiai, krikštynų, ar tai visa tai, kas dar, ką mes dar stengiamės kažkiek po kruopelytę sudėti krūvą. Ponios Irenos sūnus Romas, kalbėdamas apie totorių tautos gyvenimo būdo savybės, išskiria ypatingą pagarbą vyresniems žmonėms. Iš seno, kas yra išlikę, tai visoji kalboj visame kame rodoma pagarba amžiui. Reiškia, jeigu jau tėvai, seneliai, tai nepasakysi tu, nepašauksi vardu, jau jūs, jau kažkaip kitaip ir tas visas, nežinau, vat kiek mačiau lietuvių šeimų, rusų šeimų, jau daug kur tie vaikai tėvus tuina ir senelius ir tas visas toks, nu, nežinau, tėvai skaito draugai, čia vis dėlto ne, čia vis dėlto negali to taip jau tiesiai išreikšti, vis dėlto yra kažkokia pagarba. Pagarba šeimai, o ypač vyresniosios kartos atstovams, totorių tautybės žmonių išskirtinis kultūros bruožas. Pagarba duonai, pagarba tėvui. Be jei atsisėdo už stalo valgyti, tai kol tėvas šaukšto nepaėmė, mes buvom taip išauklėti, iš vaikystės. Nepaėmė šaukšto tėvas, tai niekas neįsižiojo. Šį kartą viskas, ką norėjome jums papasakoti. Iki susitikimo kitose Dzūkijos krašto miesteliuose.